1918 metais, atkūrus Lietuvos valstybę, šalyje nebuvo nei centrinio banko, nei nacionalinės valiutos. Vokiečių įsteigta rytų skolinamoji kasa leido realiomis vertybėmis nepadengtas ostmarkes, kurių vertė nuolat krito. Todėl 1922 metais buvo suskubta įvesti litą ir įkurti Lietuvos banką. Lietuvos bankas savo veiklą pradėjo laikinojoje sostinėje Kaune. Banko skyriai buvo įsteigti daugelyje Lietuvos miestų. Pirmuoju Lietuvos banko valdytoju tapo profesorius Vladas Jurgutis, vėliau Vladas Stašinskas, Juozas Tūbelis, Juozas Paknys. Centrinis bankas reguliavo pinigų apyvartą Lietuvoje, užtikrino patvarę pinigų sistemą, skatino žemės ūkio, pramonės ir prekybos plėtrą. Tačiau bankų steigimo ir kontrolės funkcijų jis nevykdė. Lietuvos bankui buvo suteikta išimtinė teisė leisti banknotus. Litai į apyvartą išleisti 1922 m. spalio 2 dieną. Jie buvo padengti auksu, užsienio valiutos atsargomis ir vertybiniais popieriais. Lietuvos bankas stengiasi laikyti litą susietą su auksu. Į auksą nevaržomai buvo keičiamos didelės pinigų sumos. 1940 metų pradžioje užsienio valstybėse buvo saugoma beveik 10 tonų Lietuvos aukso. Nauji, modernūs Lietuvos banko rūmai Kaune buvo baigti statyti 20 amžiaus 3-ojo dešimtmečio pabaigoje. Jų architektas – profesorius Mykolas Songaila. Istoriniuose Lietuvos banko rūmuose iki šiol juntama senosios bankininkystės dvasia. Čia esama vakarų Europos miestuose įgytų tų laikų baldų, interjero detalių, lietuvių dailininkų sukurtų meno kūrinių. 20 amžiaus 4-ąjį dešimtmetį Lietuvos bankas plėtė savo veiklą. Buvo pastatyti modernus Panevėžio, Raseinių, Kėdainių, Biržų, Mažeikių, Utenos, Kretingos ir Tauragės skyrių pastatai. Banko sandėlis Klaipėdoje. Naujieji bankų rūmai gražiai įsiliejo į Lietuvos miesto architektūrą ir ją praturtino. 1940 m. birželio 15 dieną Sovietų Sąjunga okupavo Lietuvą. Lietuvos bankas buvo nacionalizuotas ir tapo Sovietų Sąjungos valstybinio banko Lietuvos respublikinė kontora. Greta lito į apyvartą išleista sovietinė valiuta rublis. 1941 metais litų apyvarta visiškai uždrausta, o saugyklose saugoti litų banknotai sudeginti. Vėliau, Lietuvą okupavus naciams, Lietuvos banką mėginta atkurti. Dvejus metus jis veikė tik kaip komercinis bankas be pinigų emisijos teisės. Vokiečių okupacijos metais greta rublių įvestos bendros visoms okupuotoms šalims reichsmarkės, kurias leido Reicho kredito kasa. 1944 metais Lietuvą vėl okupavus sovietiniai armijai, vokiškus pinigus vėl pakeitė sovietiniai pinigai. Atkurta ir sovietinė bankų sistema. Dar iki Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 1990 m. kovo 11 dieną buvo parengti teisės aktai dėl savarankiškos pinigų sistemos sukūrimo ir Lietuvos banko įsteigimo. 1990 m. kovo 1 dieną įsteigtas Lietuvos bankas. Jis pratėsi tarpukariu veikusio centrinio banko tradicijas. 1991 m. lapkričio 5 dieną Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, atkuriamasis Seimas, priėmė Lietuvos Respublikos pinigų išleidimo įstatymą ir sudarė lito komitetą. Šis komitetas buvo įgaliotas priimti sprendimus dėl Lietuvos pinigų įvedimo. 1992 m. spalio 1 dieną Lietuvoje pradėjo veikti nacionalinė pinigų sistema. Rublius pakeitė laikinieji pinigai talonai. 1993 m. birželio 25 dieną Lietuvos bankas į apyvartą išleido litus. Buvo pažabota didelė infliacija, sudarytos prielaidos palaikyti stabilų lito kursą. Litai buvo padengti auksu ir užsienio valiutos atsargomis. Iki Antrojo pasaulinio karo Lietuvos banko turėtas aukso atsargas, Didžiosios Britanijos ir Prancūzijos centriniai bankai bei Tarptautinių atsiskaitimų bankas grąžino 1992 metais. Už Švedijos centrinėme banke laikytą auksą gauta kompensacija. 1994 metais Lietuvos Respublikos Seimas priėmė Lietuvos Respublikos lito patikimumo įstatymą. Litas fiksuotų kursų buvo susietas su Jungtinių Amerikos valstijų doleriu,
4 litai už 1 Jungtinių Amerikos valstijų dolerį. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, dėl liberalios teisinės aplinkos ir palankių verslo sąlygų, šalyje ėmė kurtis privatūs bankai. Centriniam bankui buvo patikėta komercinių bankų priežiūra. Po pirmųjų komercinių bankų patirtų nesėkmių, Lietuvos bankui įstatymais buvo suteikta teisė sugriežtinti kredito įstaigų priežiūrą. Tai jis ir padarė. Vienas iš svarbių Lietuvos banko darbų buvo sukurti mokėjimo litais sistemas. Grynųjų pinigų išleidimas, kredito įstaigų priežiūra, mokėjimo sistemų valdymas ir priežiūra – tik kelios iš Lietuvos Respublikos centrinio banko funkcijų. Visos jos nurodytos Lietuvos banko įstatyme. Jis priimtas 1994 metais, vėliau keistas ir papildytas. Lietuvai kryptingai siekiant integracijos į Europos Sąjungą, stiprėjant ekonominiams ryšiams su ja, 2002 metais litas fiksuotų kursų susietas su euru. 2004 metais Lietuvai įstojus į Europos Sąjungą, Lietuvos bankas tapo Europos centrinių bankų sistemos nariu. Po nepriklausomybės atkūrimo Lietuvos banko valdybos pirmininkas buvo Bronius Povilaitis, Vilius Baldišis, Romualdas Visokavičius, Kazys Ratkevičius, Rinoldijus Šarkinas. Šiuo metu Lietuvos banko valdybos pirmininko pareigas eina Vitas Vasiliauskas.